Na, o mes po žinių tradiciškai tęsime laidą. Muzikos enciklopedija kviečia užsukti pas kompozitorių Tomą Dobrovolskį ir pasiklausyti, kaip skamba jo paties sukurtas instrumentas varinis gaublys. Gausybė kalimbų, fleitų, perkusijų ir kitokių barškančių bei ūžiančių instrumentų pasitinka pravėrus Tomo Dobrovolskio studijos duris. Vieni iš jų pirkti ir kiek patobulinti, kitus pagamino pats muzikantas. Bene įdomiausi yra pastarieji, atsiradę todėl, kad turėtiems instrumentams neužteko garsų ir atspalvių. Kartais instrumentas yra tarsi tinkamas, bet skamba jisai ne taip, kaip norėtųsi. Tada jį reikia šiek tiek perdaryti. Ir tų perdarytų instrumentų čia pas mane irgi didelis arsenalas, bet jie visi prigyja ir jie dalyvauja visose programuose. Dažniausiai, nu, dauguma jų vis tiek dominuoja tose programuose, tose kompozicijose. Kitaip jos panaudoja, ten gali naudoti kaip pučiamą instrumentą, gali naudoti kaip perkusinį instrumentą. Tai, žodžiu, tų instrumentų, kuriuos aš pats pasigaminu, galimybės yra pakankamai plačios. Vienas įdomiausių pašnekovo turimų instrumentų – varinis gaublys. Jo gamybą pradėjo muzikanto tėtis. Jis iš azotui laikyti skirtos amforos pagamino šviestuvo gaubtą. Šis vėliau virto vis kintančių muzikos instrumentų. Tai čia, tarkim, nuo grojimo yra gavosi toks įdubimas ir jisai duoda labai gražų toną. Ir yra žemas garsas, ir yra aukštas garsas, yra kitas aukštas garsas. Yra kraštas sujungimo, kurį galima panaudoti išgauti kitą garsą. Yra piezo elementas, kuris yra arčiau jo grojant išgaunamas kitoks garsas. Brūžinant per kraštą, kitaip skamba suspaudus, jisai gaunasi trumpas garsas. Ilgas. Leidus jį galima gesinti tą garsą. Muzikinės kompozicijas kurti padeda efektų pedalai. Iš pradžių įrašoma viena melodija, ant viršaus kita, jas derinant ir ieškant sąskambių. Panaši ir grojimo stiklų technika. Stiklas yra panaši koncepcija, tik tai yra skirtinga kitokia medžiaga, tai yra stiklas, tai yra vanduo. Ir daugelis turbūt žino, kaip galima groti su taure. Tai principas šito daikto ir yra. Grojant per kraštą išgaunamas kažkoks garsas. Tai tas garsas turbūt pažįstamas visiems su taurėjais, yra aukštesnis ar žemesnis. Su šituo instrumentu galima groti daug daugiau. Ir galimybės jo yra iš tikrųjų be galo plačios. Tai... Pašnekovo šiuo laikiniai muzikai netrūksta išradingumo. Naujai galima priversti skambėti ir klasikiniu laikomą fortepijoną. Reikia tik vaizduotės ir gebėjimo atrasti bei derinti garsus, o tada groti galima beveik viskuo.